Rinkodaros guru. Sveiki žinių radio klausytojai, eteryje Giedrius Juozapavičius ir laida Rinkodaros guru. Šiandien toliau kalbame apie rinkodarą ir šiandien kalbėsime apie rinkodarą sporte arba sporto rinkodarą. Ir žinių radio studijoje du svečiai, skubu juos pristatyti. Taigi, Akvilė Dagilytė, labas Akvilė. Labą. Akvilė yra Kauno Žalgirio komunikacijos vadovė. Ir Ovidijus Jurevičius, sveikas Ovidijau. Sveiki. Ovidijus yra sporto rinkodaros specialistas, galima sakyti, ex-futbolo klubas Riteriai, apie tai irgi pašnekėsim, ir irgi užsiminėja sporto rinkodarą. Taip, būtent. Ir kaip suprato žinių radio klausytojai, tai kalbėsime apie sporto rinkodarą, na, nuo to ir pradėkim. Tai, Akvilė, galbūt klausimas tau pačiai, tu pati esi komunikacijos vadovė. Žalgirio klube komunikacija dengia rinkodaros funkciją, ar kažkaip ten yra pas jūs sumiksuota? Pas mus truputėlį taip sumiksuota, iš tikrųjų marketingas dirba daugiau su partnerystėm, su rėmėjų paieška, atidirbinėja jam pagal sutartis ir panašiai, o tuo tarpu komunikacija rūpinasi visko, ką paprastai įmonės daro rinkodaros skyrius. Tai ir su įvaizdžiu dirbam, ir su viešaisiais ryšiais viskas viename. Tai turi tokį sumiksuotą modelį, taip? Taip? Gerai, tai gal mes ir pradėkim pašnekesį, kad pirmiausiai išsiaiškintumėm. Ovidijau, kaip tu pats paaiškintum, kas yra ta sporto rinkodara? Jeigu taip reikėtų apibrėžti, kas tai yra sporto rinkodara, tai aš manau, kad apibrėžimas telpa ir į tradicinės rinkodaros apibrėžimą, vis tiek tai yra vadybinės sritis, kurios tikslas yra patenkinti vartotojo poreikį į organizacijai naudingų arba pelningų būdų. Tai sporto rinkodaroje tas vartotojas galbūt yra fanas arba galima sakyti tavo organizacijos ambasadorius. Tai iš principo ar teisingai suprantu, kad tas pasišsireiškimas, kaip sako, kad sporto rinkodara arba sporto rinkodaro specialistai, tai na tokio kažkokio esminio didelio skirtumo nuo įmonėse rinkodaros vadovo arba rinkodaros specialisto nėra, Akvilė, kaip tu galvoji. Ar dar tu išskirtum čia kažkokį tai specifiką, kuri yra būtent šitoj srity? Manau, kad specifika yra tiek pat, kaip pasakyti, skirtinga, kaip ir bet kokio kitoj tu šakoj dirbsi. Ar tu dirbsi su maisto produktais ar su paslaugom, tai toks ir yra skirtumas. Tai sportas yra dar viena kaip paslaugų sritis ir nematau kažkokio esminio skirtumo. Bet aišku, sporte koks didžiausias skirtumas, tai tas emocinis prisirišimas labai didelis. Tai ko negali turėti daugumą produktų pardavinėjančios organizacijos. Tai tu sakai, remdamasi kažkokiais tyrimais, asmeninė patirtimi, ar nežinau, ar pasauliniais trendais, kad tas emocinis prisirišimas yra ženkliai didesnis negu, na pavyzdžiui, greito vartojimo produktų kategorijose? Kažkokių konkrečių tyrimų negaliu pasakyti, bet ir pati su krepšinio fane nuo to ir pradėjau dėl to, kilo mintis ateiti dirbti Žalgirį. Tai faktas, kad su sirgaliais tas ryšys visada artimas yra, tai turbūt ir Ovidijus neprieštaraus. Ir visai iš principo kitaip tu gali pasiūlyti tą paslaugą negu kitus kažkokius produktus, kurie nekelia tokių sąsajų. Ką Ovidijus galvoja apie tą emocinį prisirišimą? Emocinis prisirišimas tai faktas. Kitas dalykas, aš visada sakiau, kad dirbant sporto rinkodarioje ar sporto komunikacijoje, tu iš esmės turi mylėti sportą. Tu turi domėtis, nes ta prasme neužtenka būti darbe nuo 8 iki 5, padėti telefoną ir viskas, nes konkurencinė aplinka labai greitai juda. Ir kas dar sporto rinkodaroje gal skiriasi nuo tradicinės rinkodaros, tai aš išskirčiau aplinkos dinamiką. Nes, sakykime, sporto rinkodaro specialistas niekaip negali įtakoti rezultato sportinio, bet sportinis rezultatas kartais gali įtakoti sporto rinkodaro specialisto darbą. Tai šitoje vietoje aš manau, kad rinkodaro specialistas turi būti pasiruošęs visada greitai adaptuotis ir prisitaikyti prie tam tikrų situacijų.
kas galbūt ne tiek dažnai yra tradicinė marketingai. Tai čia, tipo, iš tos serijos, kaip sužais Žalgirį su kažkuo, arba vėlgi futbole ten Riteriai su kažkuo, tu niekada negali žinoti. Mes gal nekalbam apie konkrečias vienas rungtynės, bet jeigu ten yra serija, tarkim, kokių 5 rungtynių ir viskas labai nesiseka, ir matai skaičiuose pardavimuose, kad kažkas yra ne taip, tai tu turi jau adaptuoti, žiūrėti, ką adaptuoti. Ja. Kitaip tariant, tu gali padaryti viską, kas tavo rankose, taip. Ar duot produktą, tą paslaugą parduot, suteikti, patenkinti kiekvienas ir gali iš tos aptarnavimo galbūt pusės, bet rezultatas bus ne tas ir viskas ne tavo rankose. Tai čia didžiausias galbūt iššūkis ir mums. Tai. Labai fainiai, bet Akvilė, nu nežinau, bet gerai, imkim tą patį Kauno Žalgirį. Tai dabar nesvarbu, kaip jam praeitą sezoną sekėsi, pas jūs bilietai būdavo visada parduoti, visas soldautas. Tai kurioje vietoje dabar yra čia ta paslaptis? Čia yra rinkodaristo rankose ir sudėliotame mechanizme, kaip jūs tuos fanus sugebėjote taip suburti ir pasikviesti ir kad jie išpirktų jums realiai į priekį tas visas sales? Ar čia būtent fanų pats sąmoningumas, na ir tokia meilė begalinė savo miesto klubui, komandai, kad jie patys iš savęs tą dalyką darė? Vat, atskleista paslaptį, labai, labai įdomu, vat, kur čia tas sėkmės raktas? Mūsų didžiausias iššūkis prieš kelis metus buvo, kad padaryti taip, kad sportinės nesėkmės nebūtų priežastis, kodėl bilietai neparduoti. Tai iš tikrųjų mūsų visos organizacijos įdirbis, kad stengiamės savo ir galim duoti kažką daugiau, negu tik ateini rungtynės ir arba džiaugiesi, jeigu pergalė liūdė, jeigu pralaimėjimas ir nebepirki bilietų ir užsisklendi taip toliau. Tai ėjom per tą emocinę visą prizmę ir mūsų aktyvus palaikymo fanai prisidėjo prie to mūsų sirgalių, kaip vadinam, ugdymo, tai yra jų traukimo į skanduotės, ten ceremonijas, himno giedojimą, vikingų skanduotė visi atsistoja, ten šiemet įėjo, apsikabinkint per večius, visi šokinėkim, pilna arena žalia balta. Tai yra tai, kad tu patiri ir tu nori ateiti dar kartą, nes tu prie televizijos ekranų, tu matai tik tie rungtynės, o čia ateini pilnas emocijų ir net buvo rungtynių, kada Žalgiris stipriai pralaimė, rungtynių pabaigoje, fanai visą areną atsistoja ar dainuoja dainas, nes jie vis tiek palaiko. Ir emociškai jaučiasi gerai. Ir tas, aišku, būna kas ir paliūdi ir viską, bet tas užtaisas energijos arena yra visiškai nerealus, nežinau, fenomenas man čia, nes lietuviai savęs atrodo šalti žmonės, bet arenoje, nežinau, į ką panašus. Atvažiavę Skandinaviją areną būna apšalę, kad karšta tauta esam labai. Tai gerai, jūs apčiupėt tą brandulį, emociją, taip? Pagavot žmogaus emociją ir sugebėjot per tą emociją suburti visą fanų minę į kažkokią tai darinį, kuriem komandai yra svarbu, bet svarbiausia, kad jie per tą vienybę, vienienę, buvimą toje arenoje save išreikštų ir pasikrautų taip, turbūt visiškai. Kartu. Tai dabar šitos emocijos vat, pagavimas, čia yra kokie nors tradiciniai metodai, ar jūs kažką dar specialiai darėt, kad jūs vat, suvoktumėt, kur čia pasita Lietuvį? Ar tiesiog jūs bandėt pasaulį kažkokius tai, na, naudojamus sporto rinkodaroj mechanizmus arba ten jau išbandytus elementus pritaikyt mum lietuviam, ar čia dar eksperimentavot? Visai, iš tikrųjų, stebim ir užsienyje tų pavyzdžių, tai iš NBA klubų tikrai yra ką pasimokyt, bet apie emocijas ar ten fanų palaikymą nėra ką kalbėti apskritai, ten visa aikštelė visas vaizdas, tai mes šou elementus bandom atrast, kažką adaptuot, kažką apjungt, kaip ir daromas visas inovacijas, paėmė kelis dalykus, sujungi ir kažkas gaunasi. O visa kita, iš tikrųjų, futbolo klubai buvo pavyzdys, nes žinom, kaip ateini ten 100-tūkstantinį stadioną, man pačiai netekė būt, bet girdėjau pasakojant ir visas stadionas dainuoja dainas. Tą palaikymo ir nerealios tos emocijos ir galvom Lietuvai iki to labai daug trūksta
nes Eurolygos klubuose, ten, pavyzdžiui, Panathinaikos, Partizano, ten Cervena Zviezda, žodžiu, serbai, graikai palaiko labai audringai, bet pas jos daugiausiai futbolo fanai atėjo krepšinį palaikyti. Jie krepšinio, kas aikštelėje vyksta, gal mažiau reaguoja, bet tą palaikymą užkuria pragaras, kaip ten vadinasi. Mm. Pas mus yra ir to elemento, kad lietuviai supranta, krepšinį reaguoja, kas vyksta aikštelėje ir to pačiu palaiko taip, kad ta emocija, kur Eurolygos klubai išrenka mūsų areną kaip ir mėgstamiausia, ir to pačiu neparankiausia, jeigu neklystu. Gerai, darykim mažą pertraukėlę. Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad šiandien čia studijoje turiu svečius, Akvilę Dagilytę, Kauno Žalgirio komunikacijos vadovę ir Ovidijų Jurevičių, sporto rinkodaros specialistą. Ir mes per rinkodaros guru kalbamės, kas yra ta sporto rinkodara ir ar čia veikia kokie nors kitokie elementai negu elementoriškai rinkodarai. Tai Akvilė ir Ovidijus, kaip sakoma, sudėliojo taškelius, kad čia yra elementari rinkodara, tik produktas kitoks. Ir ką Akvilė sakė, tai yra emocija. Emocijos pagavimas, tai yra tas, ta vertė didžiausia tokia, kad žmogus išeina emociškai pasikrovęs. Ovidijau, kaip futbole? Ta prasme, na, Lietuva ne futbolo šalis, bet kaip čia su tom emocijom ir su tas vertės kūrimu tiems fanams, kas, ką minėjai irgi, kad fanai yra esmė. Tai taip, emocija, visas sportas realiai paremtas ant emocijos, tai futbolas neišimtis. Kad Lietuva nėra futbolo kraštas, galbūt dabar taip atrodo, kažkada buvo pilni stadionai, bet pralaimėjom labai daug per tą, sakykim, 10 metų atkarpą. Dabar turim atsigriebti, bet ką mes matome ir ką aš mačiau per savo patirtis, tarkim, irgi Europos lygoje, nekalbant apie Lietuvos lygą vietinę, tai žmonėms patinka futbolas ir futbolo emocijos Europos, bent jau lygoje, tai labai taip pat kaip ir krepšinėje tikrai užvedas ir galius. Mes taip pat žaidėme ir su Partizanu vienais metais, tai buvome ir ten, buvome ir čia, tai aišku, tą atmosferą duoda ir pats stadionas, bet, sakykim, tiek ten buvo labai garsus palaikymas, tiek pas mus garsus palaikymas. Na, bet lietuviai turbūt pasižymi tokią savybę. Vat čia, ką Akvilė minėjo, tai yra tik labai, labai unikalu, kad išties, nežiūrint, koks yra rezultatas, žmonės dėl emocijos ateina ir perka į priekį, neprisirišdami prie to rezultato. Nes šiaip tai lietuviai yra tokie, kurie labai greitai džiaugiasi, labai greitai iškelia, siekia laimėti aukso medalį ir labai greitai atstumia, jeigu tau nesiseka, ar ko gero futbolas, na, čia akivaizdžiau mato negu krepšinį šiandienai, kai jeigu tau nesiseka, tai tos arenose nėra ten pilnas ir galių. Taip, jeigu kalbam grinai apie Lietuvos čempionatus, tikriausiai taip, bet Europos lygmenį, jeigu žaidžiam, tai tikriausiai ten lūkesčių labai daug niekas neturi, bet vis tiek visi, ta prasme, auditorijos palyginimas su Lietuvos čempionatais jaučiamas ryškiai. Ta prasme, žmonės ateina, nors gal net nėra buvę čia pas mus Lietuvos čempionatus atėję. Taip. O dar tavęs, Vidiniu, norėjau paklausti, nes kaip pats dirbai Riterių futbolo klube, vis dėlto su rinkodaro galima ten šį beitą ir daugiau dar nuveikti, tai turėjot gerą projektą, būtent, na, kaip įveiklinti ir parodyti, kad futbolą gali žiūrėti ir tie, kurie turi klausos negalę. Čia labai, jeigu trumpai apie tą projektą, jisai yra rinkodarinė prasme, buvo toks irgi kaip, na, netičiukas, ar tai buvo kaip atskiras projektas, ta prasme, tiesiog subrandintas ir paskatintas kažkokios tai papildomos vertės kūrimo. Tai buvo visų pirmiausia idėja, tai galbūt nebuvo unikali idėja apskritai, bet tai buvo unikali idėja futbole, tai o iš tos idėjos paskui išsikėlėme tikslus ir tikslas buvo įtraukti neprigirdinčių ir kurčiųjų bendruomenę į futbolo šitą mačą. Mums gal kaip futbolo klubui buvo žymiai lengviau padaryti tai, negu gal kažkam būtų reikėjo daryti, tarkim, kituose lygose, nes mes nesam prisirišę prie kažkokių labai sudėtingų sutarčių su TV ar medija teisėm. Tai mums buvo tas paprasčiau. Mes tikriausiai
pirmi Europoje, o aš taip labai ir atsargiai sakau, kad galbūt ir pirmi pasaulyje tai tą padarėm. Tai Lietuvoje mes traukiam apie 10 tūkstančių neprigirdinčiųjų. Buvo trejuose miestuose suorganizuoti gyvi stebėjimai, kur neprigirdintieji ir kurtieji galėjo ateiti ir žiūrėti. Jūs iš principo praplėtėt pačią tikslinę auditoriją, tai yra pasiūlydami šitą sportą ir tiems žmonėms, kurie turi tokią negalią. Taip. Akvilė, vėlgi minėjai apie fanus ir tada jeigu palygintumėm na, su prekinio ženklo tikslinė auditorija, taip, kaip visi sutilioja. Galima iš principo lyginti šituos du dalykus, kaip na, prekinis ženklas, kažkoks maisto produktas turi tikslinę auditoriją ir tuos mylėtojus, ko siekia visi prekiniai ženklai, arba lojalius vartotojus, kurie pastovi naudoja tą produktą ir fanus. Tai čia kažkaip tai tos varstyklės lygiai vertės, ar tie fanai yra, nežinau, dar 100 kart geriau negu tie lojalūs arba mylintieji ambasadoriai prekinių ženklų kitų? Tai koks galiausiai klausimas, dėl to kokia tikslinė auditorija? Jo, ir tie fanai yra vertingesni negu tie lojalūs kitų prekinių ženklų pirkėjai, ar jie kažko unikalesni yra dar? Apskritai galvant apie tikslinę auditoriją, tai kaip visur sako, kad neimkit per daug plačios tikslinės auditorijos, nes tas pats kas nieko. Tai mes esam išsiskaidėję ir dirbam su kiekvieną ten, su šeimoms mažais vaikais, mokykloms, su studentais, su jau dirbančiais žmonėm, seniorais, gal specialiai nedirbom, bet jie atsimena tos senuosių Žalgirio laikus, tai tada verslo yra atstovai, žodžiu, mes esame susikaidę, ir skirtingi su jais dirbom, bet įmant plačiaja prasme, tai mūsų auditorija yra visa Lietuva ir net nepriklausomai nuo miesto. Ir kaip ir visiems prekės ženklam, tie lojaliausi vartoti mūsų atveju sirgaliai, aišku, žiauriai svarbus, nes jie būtent eina kiekvienas rungtynės, perka atributiką, pasirodo naujas ten produktas, iškart išbandys, nusipirks, licenziniai produktai irgi visada tik jie krepšeliai ir taip toliau. Tai tas, žodžiu, lojaliausias sirgalius mūsų, aišku, ir motivuoja, ir traukia, ir visa kita. Bet neką prastesni yra ir sirgaliai tie, kurie į areną neteina, o prie televizijos ekrano audringai palaiko klubą. Tai, tuos sirgaliai jūs irgi kažkaip tai apskaitot, jūs turi kokią nors įdomumą tiesiog dėlį. Yra, sakykime, tų gyvų, kurie vaikšto kažkoks procentas ir tų, kurie aplamai palaiko per nuotolinį ekraną. Tai, ar jų proporcijos kažkokios, tai galima kažkaip tai jos čia susegmentuoti ar ne? Mes kas met šiaip darom Žalgirio įvaizdžio tyrimą kartu su tyrimų bendrove ir labai aiškiai matom, išskiriam aktyvius ir galius, kurie ateina bent 3 kartus į rungtynės per sezoną, tai vadinasi neapsiribuojam abonementų pirkėjais, kurių ten irgi beveik 7000 būna. Ir tada, kurie bent kartą ateina, kurie rečiau ir tie, kurie niekada nebuvę. Tai tie, kurie sako, kad palaiko Žalgirį, bet niekada nebuvę, jau vis tiek yra 40%. Kurie niekada nebuvo arenai. Taip. Mhm. Tai ir jie visi mums svarbus vis tiek ir mes vis tiek stengiamės darom viską, kad jie pagaliau pasirodytų toje arenai. Tai žodžiu, begalybė. O gerai, o dar nežinau, abiem klausimas, o kokie esminiai KPI-ai yra matuojant sporto rinkodarų rezultatą? Jie yra kažkas, tai vat, kas pagrindinis KPI-as turėtų būti, ar jų kažkokia imtis, ar keli jie? Nežinau, kuris, o vidis? Aš manau, čia daug aišku priklauso ir nuo pačios organizacijos ar strateginės tikslų išsikeltų. Bet faktas, kad lankomumas yra vienas iš pagrindinių. Nes tas gyvas lankomumas, taip? Taip, taip, nes ką, tarkim, ir matome Lietuvoje, sakykim, tuose žemesnio lygio klubuose, kad, nu, iš esmės jie yra uždarame rate. Nu, nėra sirgalių, nėra remėjų, nėra pinigų ir nėra investicijų vėl. Tai jie ir šitam rate ir sukasi. Tai
aišku, pagrindinis tikslas tai yra lankomumas, tas gyvas, bendruomenės kūrimas, bent jau futbolo. Tos fanų, kaip minėjot, kaip sakoma, subūrimas ir emocijos jiem davimas, kad jie norėtų. Tai. O Kvilė, pas jūs pildytum dar kokie kipėjaisai pagrindiniai? Pas mus irgi dar prieš 10 metų buvo mūsų svajonė, kad sirgali būtų vieni pagrindinių, kurie išlaiko klubą. Tai džiaugiamės, kad bilietų pardavimai pagaliau pakilo į tokį lygį, kur iš tikrųjų fanų tas įnešas yra didžiulis į klubo biudžetą. Tai vis tiek viskas atsiremė į uždirbtus pinigus, kad ir kaip sugadinčiau romantiką, to sporto emocijos, bet vis tiek iš to po to investuojame komandą, tai kaip ir tada priklausome nuo projekto. Pavyzdžiui, jeigu traukiam tos niekada nebuvusius į areną, tai jau naujų atėjusių procentas būna kipiaisas. Lankomumas, aišku, irgi, bet paskutiniais metais pakankamai nesunkiai buvo pasiektas, tai tiek džiaugsmo gal neteikia. Aišku, dabar jau nebus taip lengva. Ir gali būti ir tie patys socialiniai tinklai, ta socialinių tinklų bendruomenė visa, nes tai sudaro mums sąlygas ir jos po to pritraukti, padaryti jos tais aktyviais ir galės. O jūs kaip galvojat, su fanų būtent bendruomenė yra lengviau dirbti juos būtent įtraukiant ir į tą patį bendruomeninį gyvenimą negu su tais, na, kitų prekinių ženklų, tais lojaliais pirkėjais arba mylėtojais, kurie pastoviai tiesiog įsimeta į pirkinių krepšelį ir tiek? Aš manau, kad taip, nes tas fanas vis tiek jaučia kažkokį emocinį ryšį su komanda. Tai jau vien dėmesio parodymas iš klubo pusės tam žmogui, jam tikrai daugiau, manau, kad daugiau emocijų kelia negu, sakykime, koks paprastas brandas atsiųstų jam naujienlaiškį. Tai pradėjom nuo emocijų ir pabaigėm emocijos, kaip ten bebūtų. Tai galima daryti išvadą, kad sporto rinkodara, ko gero, ir skiriasi labiausiai nuo tradicinės rinkodaros, kad čia emocinis faktorius vaidina labai didelį vaidmenį. Tai. Ir norint tuos visus fanus subūrti, suvienyti ir ne tik patiems gerai jaustis, bet kartu ir duot kažkokią, tai sakykime, impulsą, reikalinga tie gerai emocija iš rinkodaristo, tie gerai emociniai projektai, kurie juos vienytų ir jungtų. Taigi, mėlyžinių radio klausytojai, priminsiu jums, kad čia buvo rinkodaros guru ir aš Giedrius Juozapavičius, šios laidos vedėjas ir autorius, ir mano svečiai, Akvilė Dagilytė, Kauno Žalgirio komunikacijos vadovė, ir Ovidijus Jurevičius, sporto rinkodaros specialistas. Ačiū jums. Ačiū. O mėlyžinių radio klausytojai, su jumis atsisveikinu. Tie, kas norės šią laidą peržiūrėti ar perklausyti, tai galės padaryti žinių radio archyvę, o mes susitiksime lygiai po savaitės. Rinkodaros guru.